atidarymo tarnybą. Kada nors teko taip daryti? Ne, neteko. Man yra tekę 2 kartus. Taip. Tai Vilnius, Klaipėda ar Klaipėda? Kaip galvojat, kur geriau? Vilnius, Klaipėda ar Klaipėda? Klaipėda. Tai gal su... O gatvė tai reikia? Kokia gatvė čia gali būti? Herkaus Manto. Gatvėj, 5 aukšte. Ir reikia, kad vagis su akcentu kalba. Iš Vilnius. Tai Vilnius. Klauso. Alo, labas vakaras. Labas vakaras. Sakykite, aš norėjau paklausti dėl durų čia atrakinimas. Taip. Da, gerai labai. Žiūrėkite, tokie įdomus, aš, matot, neseniai grįžau, čia buvau šiek tiek išvykęs, toks biškiai atsilikęs esu. Čia pas mano uošvinį duris zasitrenkė. Naujoviškas, geležinį duris. Ta prasme, užsitrenkė, jūs raktų neturit ar kas? Ну, не žinau, spina не заворачивается. Nu, kur uošvienė yra jūsų? Nu, viduj. Jinai iš vidaus negali atsirakinti? Nu, ne iš vienos pusės, spina, kaip reikia, pavyzdžiui, jeigu metalinis duris, kaip čia spiną tą atidaryti reikia? Jeigu raktus turit, tik iš atrakti ir atidarat. Nu taip, bet supranti, o jeigu nėra raktų? Jeigu nėra raktų, pirmiausia, turi būti jūsų būtas ir tada aš galiu padėti. Nu, uošvinė mano. Nu, tai tegul uošvienė pati paskambina. Jo, bet reikia ją išvaduoti. Čia kokiu adresu? Čia Viršuliškės. Jūs paskambinote į Klaipėdą. Ai. Nu tai gal, girdėm, klausykit, aš šitokį klausimas turiu. Matai, gali būti, kad jinai specialinai taip užsidarykina, kad aš neatidaryčiau duris. A kaip lengviau, kad duris atsirakintų, pavyzdžiui, nes jinai būna raktą įkiša ir palieka nakčiai, o aš noriu užeiti. Aš raktą kaip ir turiu, bet mane atsirakina. Nu, sakau, jeigu būtas ne jūsų, jūs ten jokios teisės neturi įeiti, jeigu ten jūsų neįleidžia. Ne, tai aš prirašytas ten, kaip gyvenu. Tai kvieskitės raktininkus, jeigu jūs esate ten prirašytas, tai... Bet aš... Jo, a kaip aš čia jūsų raktininkas esate ar ne? Taip, bet aš iš Klaipėdos esu. Nu, bet tai galit patarti. Nu, aš jums tikrai nesakysiu, kaip duris atidaryti. Ne, tai man nereikia sakyti visų paslapčių. Tai aš sakau, jūs tik kvieskit pagalbą ir jums padės. Jo. A kiek čia kainuoja šitas? Aš paskambinau gal. Kiek iškvietimas maždaug kainuoja? Pas mus čia dabar kainuotų apie 100 litų. Da. Žiūrėkit, a jeigu aš pervesčiau jums 300 litų, jūs galėtumėt man pasakyti sekretiką, nu ir kaip draugas draugui? Ne. Nu taigi aš niekam nesakysiu. Nesvarbu. Nu što, o kur tu išmokai šitą daryti? Koks jums skirtumas, kur aš išmokau? Nu mane bėsit, mane ošvinė, aš noriu nudėti ją. Nu, iškvieskit policiją ir... Tai policija nepadės man jos nunuodyt. Aš noriu jai naktį į podą susiriūbą arba katlėtas jos žiūrkina du, kad jai susplyštų skrandis, kad ta padla sugadino man visą gyvenimą. Nu, aš pagelbėsiu, jūs ten jau aiškinkitės tarpus. Ne, tai aš neprašau, kad tu bertum nuodus. Aš viską padarysiu. Tu man pasakyk, kaip tu duris atidaryt. Aš kaip duris atidaryti jums nepasakysiu, sakau, pasiskambinkit, kas Vilniuje dirba, atvažiuos, galbūt jums pagelbės. A tu pažįsti gal kokį gerą bachūrą? Ne, Vilniuje tikrai nepažįstu. A su laužtuvu yra kas nors atidaręs duris? Yra. Nu jo, du variantus turiu, per balkoną, bet bijau. Ir su laužtuvu tikriausiai. Nu, žiūrėkit, aš jums nieko nepagelbėsiu. A būna toks dalykas kaip visraktis? Nes aš esu matęs, kaip būna kartelka ir, visraktį pas mus turėjo, aš atsimenu saugyklą tokią, ten grūdus kur laikė. Nežinau, aš neturiu visrakčio. Jo. Zip
Draugas brangus, skambina tavo radijos Rizip FM iš Vilniaus, radistai Jonas Rolandas, labas. Labas. Sveiki, sveiki. Puikiai atsilaikėjai, klausyk. Tu kaip kunigas arba medikas, profesinės paslaptis nusineši į kapus, ane? Nu, tai negaliu atskleisti. Šaunuolis, teisingai. Klausyk, o čia vat, ką tu moki, tai čia gyvenimas išmokino, ar mokykla užsienį kažką Lietuvoje? Universitetas. Yra užsienį mokyklų. Ai, Taip. supratau, geras, Yra geras. kursai. Geras. Yra Nu, smagu, kurs. linkėjimai. Palauk, bet o tu nuo vaikystės mėgdavai, pavyzdžiui, rusiukus atidarinėt. Ne, netidarinėdavau šiaip su. Niekada nedarydavai to tokio, ne? Kur tipo, Ne, tik tai darbo reikalai. supratau. Nu tai Jėga. ką, linkėjimai Klaipėda iš Vilniaus, radistai. O per kiek greičiausiai galėti daryti šarvuotos duris? Per kiek greičiausiai? Greičiausiai yra tekę 5 minutės. Jėga. Wow. Jėga, sen. O su, tamsia, su bomba ar švariai? Su pirštais. Svariai, su įrankiu. Švariai. Gerai. Ačiū tau, iki. Ačiū, iki.